Labai tinkamai ir laiku paminėtas klausimas ekologijos transporto, taršos klausimas paminėtas. Tiesiog negaliu susilaikyti dėl to, kad prieš mėnesį teko pačiam važiuoti iš Vilniaus tarptautinio oro uosto. Tai yra mūsų oro uostas yra tarptautinis ir iš ten važiuojančiuose autobusuose kartais važiuoja ne tik Lietuvos piliečiai ir vilniečiai, kurie prie to visko yra pripratę, bet ir užsieniečiai. Ir vat mano įspūdis iš to važiavimo iš oro uosto iki šiol yra neišdildomas. Visą kelią stebėjau, kaip atrodo kelio danga pro plyšį autobuse, pro prarūdijusi plyšį dugne, o autobuso gale buvo labai graži dūmų užtvara. Nežinau, nuo ko tas autobusas bėgo, gal slėpėsi nuo ko nors, bet užtvara buvo matomai nuo vienos statelės prasidėdavo ir baigdavosi tik prie kitos. Tai va. Taigi klausimas apie transporto žalumą, transporto ekologiškumą. Tai vat ir su tuo klausimu pranešėjas yra Tomas Tomilinas, Lietuvos valstiečių žaliųjų sąjungos pirmininko pavaduotojas. Tomai, ateik. Ačiau. Būtent apie, kas trukdo žaliam viešam transportui Lietuvoje. Prašau. Labą dieną. Ačiū, Vitalijau, kad pristatei, pasistengsiu kalbėti greitai. Taigi, mano pranešimas yra mažiau apie transportą, daugiau apie kontekstą, kuriame mes diskutuojame apie transportą. Aš labai gailiuosi, kad mes labai dažnai pradedam diskusijas nuo peikimosi, nuo nuomonių įvairovės, bet nelabai susitarėm dėl pagrindinių diskusijos rėmų. Tai va, aš pabandysiu tos rėmus nubriežti, kaip man pavyks, jūs pasakysit, aišku, tai bus subjektyvu, mano požiūris, mūsų galbūt požiūris kolegų mano, bet tiesiog pabandysiu užpildyti tą spragą, kuri yra Lietuvoje dabar. Taigi, pirmiausia, apie istorinį kontekstą. Kai kalbame apie viešo transportą, mes negalim nuo jo atsitraukti. Ir ką mes turim čia? Mes gyvename ne milžiniškos infrastruktūros plėtros laikais, kada žmonės statė metro, tiesė tramvajus, tai buvo Europoje po karo, Amerikoje prieš karą, milžiniškų viešojo sektoriaus investicijų metai, kada buvo galimybės, beveik beribės. Dabar yra visam pasaulyje iš esmės viešojo sektoriaus perskirstimo, valstybės paslaugų, susitraukimo metas. Rimto, labai, labai rimto susitraukimo. Mes Lietuvoje esam pirmi taip pat dėl savižudybių, dėl daugelio kitų dalykų, bet taip pat dėl viešojo sektoriaus neįgalumo. Mes esam mažiausiai perskirstanti valstybė, mes beveik nutarę atsisakyti tos valstybės ir jos rolės viešųjų paslaugų plėtroje. Apie plėtrą iš vis mes kalbėt galim labai labai ribotai, mes labiau kalbam apie viešojo sektoriaus viešųjų galimybių susitraukimą. Aišku, su tuo susijęs ir posovietinis sindromas, viskas buvo blogai Sovietų Sąjungoje, tai yra tokia norma viešajam diskurse, ne, nu, galima diskutuoti, bet tam tikrai dalykai, akivaizdu, kad nebuvo taip blogai, bet tai yra diskusija labai rimta ir mes turim tą sindromą ir mes dėja esam dažnai to sindromo įkaltai. Kažkada padarėm kitų klaidų kitose sektoriuose, bet kalbant apie transportą, tai ypatingai jautru. Čia mes turim absoliučiai sovietinį palikimą, nieko bendro neturinti su jokia kita praeitim, ir čia yra labai rimta, labai subtili diskusija. Mes turime Europos Sąjungą, kuri šiuo atveju mums nediktuoja nieko iš esmės, taip labai apibendrinant, kalbant, aišku, susisiekimo ministerijos atstovai pasakys tiksliau, aš tokį bendrą žinutę pasakysiu, kad Europos Sąjunga mums čia nenuradinėja. Jinai sako, jūs rūpinkitės ekologiją, rūpinkitės to, kad būtų tas viešas transportas, plėstusi, gerėtų, bet iš principo labai nenurodinėja, kaip tai daryti. Yra Europai kardinaliai skirtingi keliai, privatizacija, neprivatizacija, viešojo sektoriaus stiprinimas ir taip toliau. Todėl čia mes esam pasimetę, mums nediktuoja taip labai iš aukšto, kaip dažnai kitose sferose, kur mes tiesiog pažiūrim, kaip Europoje ir darom ir visai neblogai gaunasi. Čia mes turim galvoti savo galvą. Ir čia yra didelė problema. Dar viena problema yra tai, kad viešas transportas susijęs su savivaldybėm, su savivaldybių reguliavimo ir kompetencijos sritim. Šioj vietoj savivaldybės yra milžiniškoj problemai.
Aš kalbu labiau apie, aišku, miesto ir rajonų viešą transportą, ne tarp miestinį, tarptautinį. Čia yra šiek tiek skirtumai, yra, kadangi šis vis dėlto, ši konferencija šiek tiek labiau koncentruojasi į tą miesto problematiką. Ir čia mes matom, kad atsieti transporto temą nuo bendro savivaldybių iš esmės naikinimo Lietuvoje finansinio, mes negalim irgi. Jeigu pastoviai dėjojam, kad Zuokas arba kitas meras neturi pinigų troleibusam, autobusam ir infrastruktūros gerinimui, tai nematyti visumos, kodėl tai vyksta, tikrai negalim. Ir aš pabandžiau įvardinti keletą pagrindinių problemų, nuo ko atskirti diskusijos dėl viešose, dėl transporto negalima. Tai yra euro įvedimas. Aš paaiškinsiu, kodėl. Tai yra absoliučiai silpnos profsąjungos. Transporte jos yra pakankamai dar veiklios, bet bendrai paėmus tai yra iš esmės katastrofiškai silpnos profsąjungos Lietuvoje, kurios negali atstovėti tam tikrų dalykų. Ir bendros diskusijos dėl transporto irgi silpnumas. Paminėsiu labai paprastą pavyzdį, vat šiandien mes esam Seime. Man neteko girdėti, kad Seime būtų nors menkiausia komisija transporto klausimų. Ar jums teko girdėti? Galbūt aš klystu. Yra komisija žuvininkystės reikalams, komisija įvairių kultūrinių dalykų ir svarbių, ir mažiau svarbių. Transporto sričiai nėra nieko. Komitetų, komisijų, darbo grupė beveik nėra. Yra, aišku, lobistiniai projektai, kaip metro, yra pakankamai didelis susidomėjimas Seimo narių, bet tai yra vis dėlto individualus atvejis labiau, aišku, labai grandiozinis, bet iš esmės net forumo, net diskusijos parlamente to klausimo nėra. Tai apie kokį svarbą šito dalyko mes galim kalbėti. Dabar aš pažadėjau pakalbėti šiek tiek apie eurą ir čia aš tokią schemą pristatysiu. Labai trumpai pasistengsiu, nežinau, ar pavyks. Bet, kaip minėjau, atsieti viešą transportą, jo problemas, jo skolas, jo nykimą, jo lygį nuo bendros savivaldos situacijos yra beveik neįmanoma. Ir ką mes turim čia? Mes turim Lietuvos norą įsivesti eurą, strateginis tikslas, su to niekas nesiginčia, tai yra labai svarbu. Tačiau kokią kainą? Mes norime žudbūt Europai parodyti, kad esam labai geroj bukliai, mes neturim skolų, mes turim mažas skolas, mes turim labai gerus rodiklius. Tai yra toks žudbūtinis noras tai padaryti ir mes turim rodyti, kad mes taupom, kad mes neišleidžiam. Ir kaip realiai taupo mūsų valdžia? Mano įsitikinimu, galima su to ginčytis. Aš manau, kad didžiąją dalimi valdžia taupo savivaldybių sąskaitą. Tiesiog sistemiškai jau daug metų blogindama savivaldos padėtį, lyginant su valstybės biudžetu, ir ypatingai šiemet biudžeto projektas yra tiesiog fantastiškai blogas. Ir nepaisant socialdemokratų gyrimosi, kad jie gerina savivaldos situaciją, tai yra blefas. Čia yra duomenys iš savivaldybių asociacijos iš esmės, tik tai taip pavaizduoti gan paprastai. O situacija yra tokia. Kadangi šiemet Seimas planuoja, vyriausybė planuoja atiduoti socialinių pašalpų mokėjimą savivaldai, tai reklamuoja, kad didina savivaldybių biudžetą, bet realiai, jeigu atimti tas pašalpas, kurias ir taip reikės sumokėti žmonėm gyvenantiems skurde, realus biudžetas savivaldybių susitraukia, lyginant su praeitais metais, jau nekalbant apie ankstesius metus. Jeigu žiūrėt į savivaldybių biudžetų ir valstybės biudžeto santykį, tai 2009 metais mes turėjom 15%, kur tenka savivaldai lyginant su valstybės biudžetu. Šiandien mes jau turim 10, praeitais metais 11. Iš esmės einama kryptingo savivaldos naikinimo, nes kas yra savivalda? Savivalda be pinigų, be finansinių galimybių, tai savivalda su kiaurais dugnais, ne? Autobusuose ir troleibusuose. Ir nuo
mes nuo to negalim pabėgti, nuo tos diskusijos. Kai jeigu mes nepaliekam nieko savivaldą, jeigu mes gerinam rodiklius, mes Europos Sąjungoje atrodom labai gerai, pas mus deficitas neblogas, viskas tvarkoj, o savivaldybės patilės. Jos ten kaip nors susitvarkys, nenupirks vieno kito autobuso, nepadengs skolų. Nu ir ten kažkaip susitvarkys. Kažkam pametėsim Vilniuje 100 milijonų, kai labai rieks. Bet sistemos prasme vyksta savivaldos naikinimas. Prisidengiant aukštų gerų tikslų, įveskime eurą. Kiek tai gali tęstis? Tvarkoj, gali dar pagyventos savivaldybės. Eina nemokamo atostogų, ta prasme, ne Vilniaus valdininkai eina nemokamo atostogų. Jos valdininkai jau premijas gauna Vilniui. O rajonuose, miestuose eina nemokamo atostogų. Jau nekalbant apie vairuotojus ir taip toliau. Tai kiek tai gali tęstis? Ta prasme, kiek valstybė gali išgyventi vieną iš centrinio biudžeto ir nepalikti savivaldai savarankiškumo jokio finansinio? Čia yra retorinis, politinis, ideologinis klausimas. Aš manau, kad nebegali tylėti ir reikia su to kažką galvoti. Aišku, sprendimas yra paprastas, su eurų nereikia skubėti, reikia galvoti apie žmonės. Aš kalbėsiu taip pat apie tos kelius, kurie viešoje erdvėje, iš esmės, dėl kurių diskutuojama, kaip gelbėti, sakykime, kaip plėsti viešo transportą ir dėja labai dažnai žurnalistai neišskiria nei ideologinių srovių, nei tam tikrų tendencijų bendresnių. Ir aš čia pabandžiau išskirti, čia yra per mano subjektyvų požiūrį, bet iš tikrųjų tai labai svarbu. Mes galime eiti tuo liberaliu keliu, tiesiog aklai žiūrėti, aklai tikėti to, kad viešo transporto perdavimas privačias rakas kažką fundamentaliai pagerins, mes tai galim tikėti to. Buvo diskusija dėl net Lietuvos geležinkelių privatizacijos tam tikro proceso įsukimo, tas sustojo. Mes turim miestuose ir rajonuose labai skirtingas situacijas, kai kur yra viešas transportas privatizuotas, kai kur ne. Ir mes iš esmės tikime tuo, kad jeigu kuo daugiau rinkos įvesim, tuo patrauklesnis bus tas viešas transportas, galbūt atsiras turtingesnis klientas, jeigu ten kažkiek spalvingiau viskas atrodys, jeigu atsiras daugiau tiekėjų, tai staiga pagerės kokybė, čia toks tikėjimas, liberalus tikėjimas, jis yra, taip sakant, turi teisę egzistuoti. Ir ypatingai Vilnius šiandien rodo, kad va, 7 atiduosim privatininkui, kitus paliksim miestui ir atseit bus pažanga. Aš bijau, kad mūsų reformatoriai nežiūri į Europos patirties, nežiūri Europos klaidų, visų pirma, sunkumų, apie kuriuos šiek tiek pakalbėsiu. Tiesa, čia dar yra parašyta apie tai, kad mes labai sudėvinam investuotoją, jeigu jau kažkas ateis statyti tramvajaus arba metro, tai jau būsim mes laimingiausi pasaulyje. Ir kad tas investuotojas tiesiog mums padarys puikiausias sąlygas. Su to irgi galima diskutuoti. Yra liberalizacijos labai aiškiai silpnoji pusė, kurie mes remiamės iš esmės vakarų patirtim, Britanijos reformomis prieš 20 metų pradėtomis, kurios parodė, kad iš esmės privatizacija viešajam transporte, jeigu jį daroma tikint rinkos jėga, tikint rinkos galimybėmis susitvarkyti savaime, iš esmės žlunga. Žlunga dėl kelių priežasčių. Pirmiausia, man patiko išvados po Britanijos reformos, kada Thatcher laikais buvo nutarta privatizuoti viešą transportą. Tai pasisekė tarpmestiniam transportui neblogai. Ten, kur yra mokami normalūs pinigai, kur yra dideli atstumai, viskas tvarkoja. Miestuose ir rajonuose tai nedavė jokios naudos ir jokios žalos. Lygiai taip pat, kaip pas mus dabar. Nu, kai kur privatu, kai kur pusiau privatu įvairiai yra. Ir iš esmės skirtumo nėra jokio. Jokios
privatizacijos iš esmės pridėtinės vertės nėra. Kai kur savivaldybės neblogai susitvarko su savo viešų transportu, kai kur privatus vežėjai, kalbant apie kaimiškus regionus. Ne? Tuo tarpu miestuose, Londone, apskritai miestuose, kur yra koncentruotas gyvenimas, privatizacija yra absoliutus krachas, absoliuti nesėkmė Britanijoje. Ir šiandien mes turim tą įsisąmonį, turim žinoti apie tai, kad Europa ėjo labai sunkių kelių. Dabar yra situacija šiek tiek kitokia, bent jau Europa pasiruošė tai privatizacijai. Kelia savo reguliatorių, tai yra viešo administravimo subjektų, kompetencijos lygį, reguliavimo tikslumą ir panašiai. Deja, aš su mūsų savivaldos situacija šiandieninė, aš to netikiu, kad mes sugebėsim, jeigu mes atiduosim privačiam investuotojui ar metro projektą, ar atiduosim mūsų autobusų, troleibusų sistemas, autobusų labiau sistemas, į privačias rankas, kad mes sugebėsim būti tuo nešališku, rimtų reguliatorium, kuris neleis tokių pasiekmių, kurias turėjo karčias būtent Europos šalis. Ir todėl aš teigiu, kad privatizacija yra didžiausias pavojus. Ir dėl filosofinių dalykų, kad aišku, tarptautiniam kompanijom yra, mūsų prioritetai yra nesvarbus, svarbus pelnas, tai yra pagrindinis tikslas. Nėra toks jau neišvystytas mūsų viešas transportas, kad mes čia turėtume laukti kažkokios pagalbos, kad mes čia būtume bananų respublika. Irgi tą reikia įsisąmonį. Taip atrodo, galbūt nekaip, taip yra kažkokių, yra niuansų, yra kultūros, labai daug dalykų. Bet jeigu taip imti status quo, tai mūsų sistema yra pakankamai išvystyta. Paimkim Vilnių. Taip, aš jau minėjau, kai visko nevardinsiu, nes laiką iš jūsų labai gerbiu ir jūs jau galėjot perskaityti. Čia aš paliksiu šitas skaidres apie Anglijos ir kitų valstybių patirtį. Jeigu bus diskusijose, parodysiu šitą skaidrę. Tiesiog Lietuvos pavyzdžiais paminėsiu liberalios, tokios individualios strategijos nesėkmių priežastis ir pavyzdžius. Nu, mes turim du labai iškias reformas – šilumos ūkis ir renovacija, kur irgi mes bandėm taikyti rinką, bandėm taikyti rinkos priemonės ir iš esmės gavom labai neigiamus rezultatus ir kol neįsijungia aktyviai viešas sektorius, kol neprasidėjo atvirkštinė reakcija, tie procesai stovėjo vietoje. Šilumos ūkyje buvo išvados ekspertų iš karto kai praėjo kažkiek metų po privatizacijos, kad iš esmės nepasiteisino privatizacija šilumos ūkyje, iš esmės kainos ten, kur yra privatus šilumos ūkis arba atiduotas, išnuomotas privatininkų yra brangesnė kaina, ten, kur viešas jį yra pigesnė ilgojo laikotarpio. Tas pats su renovacija, mes ilgai laukiam, kol prasidės renovacija, mes tikėjom, bandėm įtikinti žmonės, imkit paskolą iš bankų, bėkit į bankus, bus gerai. Renovacija startavo realiai tik Ignalinoje, ten, kur viešas sektorius paėmė viską į savo rankas, gyventojų vardų pradėjo derėti su bankais, tada viskas tvarkoja, žmonės pasitiki valdžia, eina kartu ir renovacija juda, masinė renovacija. Ten, kur mes paliekam viską rinkos sąlygom, žmonės tvarkyti kitas patys, ten mes turim didelių problemų. Teoriškai kalbant, yra kitas kelias, vadinkim jį kaip norim, bet tik neliberalus, aš galiu jį net pavadinti konservatyvių kelių, tai labai tinkamos irgi žodis, alternatyvus, žalesis, kaip norit. Tai yra išsaugoti tai, ką mes dabar turim, arba įsisąmoninti tai, ką mes dabar turim, ir mažai žingsneliais, labai konservatyviai plėsti, gerinti ir galvoti. Pirmiausia, galvoti, žiūrėti į užsienio patirtį, analizuoti ją ir neperimti jokių būdų klaidų. Taigi, mes turbūt susitarėm, kad automobilizacija yra didžiausia problema, ne tik tai blogas kvapas troleibusuose yra, bet iš tikrųjų, tai arba autobusuose, arba blogos sėdynės nerenovuotas, tai ta prasme, tai yra
Tai yra didžioji problema, Marius parodė statistikoje, tai yra fantastiškai, katastrofiškai blogi skaičiai su mūsų automobilizacijos lygiu Lietuvoje. Ir čia be kolektyvinių priemonių, be labai rimtų reguliavimo priemonių mes tikrai nieko nepasieksim. Aš tikrai netikiu, kad jeigu mes pradėsim reklaminę kampaniją, geresnius lankstinukus leisim, keletą švieslenčių įrengsim centre, staiga visi persės į viešą transportą. Čia yra utopijos. Realiai yra labai aiškus reguliaciniai dalykai, mokesčiai, automobiliai, automobilių mokestis, turio, tipo, A juostos, ribojimai senamesti, A juostos iš dalies yra įgyvendinta, tai pakankamai progresyvi idėja. Turiu prisipažinti, kad 11 metais mes ją atidavėm savivaldybei, atėjom su savo raštu ir sakėm, kad reikia tuo juostu Vilniui. Mus pažiūrėjo kai kurių socialdemokratų atstovai, kad mes esam iš mėnulio nukritę, bet po 2 metų dėkavo Kestučio, tos juostos atsirado. Lengvatos, mes šiandien girdėm iš mero ir iš kitų, kad viešas transportas su viešu transportu blogai, kadangi mes turim studentą mokėti už jų lengvatas ir pensininkam, tai aš kai išgirstu tokius žodžius, tai man tiesiog, nu, žinokit, taip negalima kalbėti. Ta prasme, viešas transportas turi socialinę funkciją. Mes viešojo transporto dėka išlyginam tos skirtumus visuomenėje, kurie yra žiaurus šiandien. Šiandien mes esam skurdo šalis, mes pirmaujam visais įmanomais statistiniais rodikliais. Tai viešas transportas turi labai aiškią strateginę valstybinę funkciją ir suteikti žmonėm mobilumą tie, kurie negali. Apie konkurencijos ir strateginio planavimo santykį šiek tiek kalbėjau, bet galbūt diskusijose plačiau. Ir aišku, greitųjų autobusų ir troleibusų sistemos tobulinimas. Tai, ką aš minėjau, kad įvertinkim tai, ką turim. Kokį milžinišką ir gerai išvystytą tinklą turim, lyginkim su kitais miestais. Ir pažiūrėkim į pažangius pasaulio miestus. Vancouveris, geriausias miestas gyventi pasaulyje. Pripažintas pagal nepriklausomus tyrimus. Įvairūs rodikliai, nuo oro iki maisto, iki transporto, iki gyvenimo būsto ir taip toliau. Miestas su troleibusais plečiantis tinklą, gerinantis jį. Ir paskutinės dvi skaidrės, gerai? Dar turiu laiko? Laiko tu jau seniai neturiu. A, jau nebeturiu, ne, tai reikėjo sakyti, ko nesakai? Taip gerai kalbėjai, kažkai užsiklausiu. Labai trumpai apie Marius, ko Marius nepaminėjo dėl troleibusų sistemos naikinimo, tai kadangi Vilnius didžiausias miestas, daugiausiai dėmesio, tai irgi svarbu. Taip, troleibusai buvo sunaikinti 50 miesto pasaulyje, liko 30. Bet kada tai vyko? Tada, kai buvo automobilizacijos bumas, kada žmonės staiga persėdo masiškai į automobilius ir tai buvo pažangos rodiklis. Šiandien tai yra atsilikimo rodiklis. Mes šiandien dėjojam, kad turim per daug automobilių, 90% žmonių. Tai dabar miestai grįžta prie troleibuso, tie, kurie gali, tie, kurie nori, tie, kurie galvoja apie švarų orą šalia savo stotelių, apie vaikus, kurie eina su mamom ir lypa į tos dizelinius smirdančius autobusus senus. Tai yra tokie miestai, kurie galvoja kitaip negu Vilnius ir iš tikrųjų tiesiog daro tai, kas yra pigiausia, kas yra paprasčiausia, kas yra šalia ir gerina. Aš čia jau neminėsiu pavadinimo, čia viskas parašyta, taupau labai laiką. Ir dar vienas niuansas su troleibusu yra toks. Turim pripažinti, jo neįmanoma privatizuoti. Troleibusų sistemų privačių beveik nėra. Yra keletą. Viena iš jų Šiaurės Korėjai, kas yra absurdas iš viso, bet ten vat, toks yra juokas. Yra dar keliose valstybėse. Bet iš esmės ten 20 ar 30 valstybių, kur tai yra valstybinis sektorius, kur tai yra labai pažangus, normalus transportas, veikiantis. Jo pasitikė, bet jis yra neprivatizuojamas. Tu negali visumos privatizuoti, niekas to tiesiog nenupirks. Ir tai yra mūsų turtas, tai yra mūsų rankose piliečių, demokratiškai išrinktų jų atstovų valdomas turtas, kurį mes šiandien tiesiog Zuoko dėka prarandam. Vat jis paima ir 7 privatizuoja, tinklus nuims,
Ir mes neteksim milijardinio turto, kuris yra veikiantis, greitas, patogus ir ekologiškas. Nepamirškim to dalyko, nu vis dėlto. Aš nežinau, kaip galima iš vis naikinti tokią sistemą, kai turbūt daro tie, kurie nevažiuoja. Arba kurie apsimeta, kad važiuoja. Nes stovėti šalia... Bet aš labai pasitikiu nuo širdumų pono Kestučio. Kad iš tikrųjų jis nori pagerinti situaciją. Ir aš žemai lenkiu galvą už A juostas ir už greitus autobusus. Bet naikinti turtą, kurį kiti miestai investuoja į kurį ir kurį stato, aš paminėsiu tik tai Pekinas, Vancouveris, Bergenas, Monrealis, Lycas, dabar šiandien, va šiais metais kitais, nori to Ryga tą patį. Ir tiesiog ramių veidų naikinkim visą, ką turim. O paskui suprivatizuosim, o paskui žiūrėsim, kaip bus gerai. Tai va čia įvertinimas Vilniui labai gerai. Greitieji autobusai, labai gerai A juostos, nepaisant viso pasipriešinimo visuomenės. Labai gerai mikroautobusų integravimas ir paskirstimas. Aš nesu konkurencijos šalininkas, labai gerai, kad privažiuojamieji maršrutai yra dabar sutvarkyti taip, kad būtent reguliatorius nustato, kur turi važiuoti tas mikriukas. Ir koks yra rezultatas, padaugėjo mikriukų. Privažiuojant prie Vilniaus, pagerėjo žmonėm, gyvenantiem užmesti situaciją. Tvarka atsirado gatvėse, labai, labai geri įvertinimai, šaunuoliai. Bet sprendimas panaikinti turtą, kuris kainuoja milijardus, yra labai blogai. Ir pasiruošimas privatizacijai, atidavimui investuotojui visko, ar tai tramvajaus, ar metro, čia kita diskusija, šiandien apie tai nediskutuoju, yra labai blogai. Keletą nuotraukų. Londono troleibusas 20 amžiaus pradžia. Galbūt yra problema su dizainu. Aš tikiu, troleibusas tiesiog nesensta. Dizainas sensta, o troleibusas veikia. Jis 20 metų važiuoja, 30 metų važiuoja. Mums nepatinka, jis negražus, bet jis važiuoja. Nepamirškit, tai yra taupimas. Aš nuo ko pradėjau. Šiandien mes gyvenam ne infrastruktūros milžiniškos plėtros laikais, mes šiandien taupimo laikais gyvename. Mes turim galvoti, kad viešas sektorius susitraukia visame pasaulyje. Tu turi išlaikyti tai, ką turi, o ne naikinti. Bet yra ir tokių troleibusų. Wellingtonas, Naujoji Zelandija, čia yra atsilikimas? Čia yra atsilikimas? Šito miesto turbūt pavyzdžiui, kažkiek vadovavosi ponas Kestutis, tai yra Brazilija, kur greito autobuso sistema veikia geriau nei metro, kaina yra nepalyginai mažesnė, tiesiog yra atskiras juostos, bet labai rimtos juostos, rimtas stotelių išdėstymas, rimti sprendimai, derinimo srityje. Gerai, einam to keliu, labai geras kelias, labai konservatyvus, labai taupus, labai žalias kelias, bet tik tai nenaikinkim tai, ką turim dabar, kad galim kvėpuoti bent šalia tų transporto priemonių. Ačiū. Taip, ko gero dabar mikrofono prireiks, salė, ar neprireiks? Prireiks. O, prireiks mikrofono. Gerbiamas pranešėjau, ačiū už įdomų pranešimą. Ką reiškia A juostos? A juosta Savanorių prospekte, kur yra 3+3, ir paskui A yra nubraukta. Taip. Nu, tai gal čia ir klaida. Ir ką reiškia A juostos Švitrigailos gatvėje? Čia iš karto, nebijokite, tik tai šitoj salėje girdėsime. Iš karto jūs polus kūsti Konstitucijam teismui, kad pas jūs Lietuvoje piliečiai važiuojantis A juosta ir važiuojantis bendraja likusioje antraja juosta yra nelygus. Apie tai galėsime pradiskutuoti mano pranešime. Gerai? Dar norinčių. Nu tai va, ar yra norinčių? Drąsiau, gerbiamieji, drąsiau. Nėra. Tai va, buvo minėta, pranešėjo minėta, kad egzistuoja tie du keliai. Vienas iš jų kelių yra laisva rinka, viskas sutvarkys.
tiesa. Mes šiandien matyt neišgirsime tos pozicijos, kaip neišgirsime, kaip laisva rinka tvarko komunalinį ūkį. Tiesą sakant, kiek žinau, buvo kviesti būtent liberalų atstovai buvo kviesti ir kiek žinau, kad jie nedalyvauja.